Sveiki visi sugrįžę į mano kanalą ir sveiki, jeigu esate čia pirmą kartą. Kaip praeitam savo video pasakojau, mūsų namuose vyksta šiokie tokie gedimai ir darbai. Kadangi matom, kad kol kas niekas nieko nedaro ir neketina daryti bent jau porą savaičių, atsikraustėm atgal miegoti miegamąjį, tai nusprendžiau video ir nufilmuoti čia. Bet dar man atrodo, aš keliausiu tai ten, tai čia, tai ten, tai čia, bet man nelabai patiko filmuoti ten. Aš jau pripratus ant savo lovos, prie šitų šviesų, prie apšvietimo, nu vienu žodžiu, aš čia jaučiuos kažkaip labiau savimi. Tai daug nešnekant noriu pristatyti šį video, tai tiesiog noriu jums parodyti du būdus, kaip aš pasidarau pravedimą. Aš savo video, kuriam makiažas pradedančioms, rodžiau, kaip pasidažyti šešėlius, taip pat rodžiau šiek tiek ir pravedimą, bet aš manau, kad ta dalis apie pravedimą buvo tokia nelabai informatyvi, tai nusprendžiau padaryti tokį atskirą video, kur parodyčiau viską apie pravedimą, savo mylimiausius produktus ir vieno iš jų produktų aš iš tikrųjų nelabai kažkada suminėjusi, bet aš jau jo išnaudojau galbūt pusę ir kažkaip man pasidarė keista, kodėl aš niekada apie jį nešnekėjau. Gal dėl to, kad apskritai aš pravedimų nesu fanatikė, bet paskutiniu metu atradau savo pravedimo techniką, kaip man patinka pasidaryti pravedimą. Ir nors ir jį darausi retai, bet kai darausi, darausi štai tokį, jeigu man pavyksta. Tai noriu jums šiandien parodyti, kaip aš jį pasidarau. Jis labai tiks merginom, kurios turite kaip aš mažas akis. Ir parodysiu dar vieną pravedimo būdą, kuris jau bus spalvotas. Kadangi aš dariau kažkada štai šį video, čia bus nuotrauka, kuriame aš buvau su rožiniu pravedimu ir dar iki dabar būna, kad manęs užklausė, kokį pravedimą ten naudojai. Tai jokio pravedimo aš ten nenaudojau, bet dariau tokią labai paprastą techniką, nieko ypatingo, tiesiog tuo metu tai pabandžius man labai patiko ir kadangi susilaukiu klausimų dėl to, pagalvojau, kad va, reikia nufilmuoti video ir padaryti. O kiti galbūt net ir nematėte to video, nematėt mano to įvaizdžio ir tiesiog būtų įdomu pamatyti, kaip aš pasidarau spalvotą pravedimą, nenaudojant tikro pravedimo. Manau, kad galime pradėti, aš tada ateinu arčiau jūsų. Tai pirma, noriu pradėti nuo juodo, paprasto, kaip ir klasikinio pravedimo. Pirma, gal pašnekėsiu apie produktus. Tai aš šiaip apskritai neturiu pravedimų labai daug. Aš nesu iš tų žmonių, kurie mėgsta eksperimentuoti su pravedimais, nes aš esu atradusi tiek savo šlapią mėgstamiausią pravedimą, tiek savo gelinį. Tai šiaip aš turiu dabar kaip ir 4 juodus pravedimus savo kolekcijoje, tai nėra daug, bet kaip ir sakiau, aš neeksperimentuoju, aš jų daug neperku ir kažkaip, kad ir noriu nusipirkti pravedimą, gal kokį pabandyti, bet vietoj to nusipirkau kokį tušą, ar šešėlių paletę, ar pudrą. Man kažkaip šitie dalykai labiau domina nei pravedimai, nes aš apskritai labai ilgą laiką maniau, kad man pravedimas netinka, nors esmė su pravedimu yra ta, kad pravedimas tinka visoms merginoms. Mano nuomonė, tiesiog labai reikia žinoti, koks pravedimas tinka būtent tau. Tai noriu pasakyti, prieš pradedant visą šitą veiksmą, kaip ir sakau kiekviename tokiame video, kad aš nesu profesionalė, aš neturiu jokio sertifikato, nesu baigus jokių kursų, viską išmokau pati, eksperimentuodama, žiūrėdama filmukus ir taip toliau. Tai jeigu ką, tai ką aš sakau, nepriimkit kaip gryną pinigą, nes aš galiu irgi klysti. Ir aš nenoriu šiuo video įrodyti, kad tik mano būdas yra teisingas, aš viską geriausiai žinau, aš irgi mokausi, tai galbūt ką šiandien jums parodysiu po poros mėnesių, aš galvosiu visai kitaip. Bet šiuo metu noriu pasidalinti savo nuomonę, kokia yra dabar ir savo patirtim, kokią aš turiu sukaupusi iki dabar. Aš manau, kad nebūtina būti profesionalu, nebūtina pereiti visokių kursų, turėti daug sertifikatų, kad mokėti pasidažyti. Dažnai Instagram'e matau merginas, kurios nieko nebaigė, pasidažančias 100 kart gražiau nei merginos, kurios baigė. Nenoriu nieko įžeisti tuo ir visos mes dažome savotiškai ir gražiai, bet iš tikrųjų sertifikatas dar visko nereiškia. Noriu pradėti nuo vieno pravedimo, apie kurį žinau, kad labai daug kas šneka ir labai daug kam patinka, tai čia yra iš Maybelline, štai šis pravedimas. Žinau, kad jį daug kas giria, bet nuoširdžiai sakant, man jisai nepatinka, nes man jisai labai greitai nubėga. Aš kai išeinu į lauką, juos, man atrodo, ne kartą sakysi, kai išeinu į lauką, jeigu vėjas tik pabučia, aš iš karto pradedu verkti. Aš esu labai jautrus žmogus prieš vėją ir prieš bet kokias oro sąlygas. Tai šitas pravedimas man iš karto kampuose pradeda bėgti ir jeigu aš kažkur važiuoju, vėliau kai pasižiūriu į veidrodį, pamatau, kad o vaikeli, man čia viskas nubėgia, nuvarvėja ir mano pravedimo nelikia. Ir jeigu aš neturiu pasiemus jo su savimi, tai atrodo,
atrodysiu labai įdomiai. Tada kitas pravedimas, kurį turiu, yra iš Kat Von D. Tai čia yra tas labai populiarus pravedimas, kurį visi giria. Man jisai visai patiko, bet iš tikrųjų nebuvo nieko ypatingo. Aš dabar neatsimenu, kas man su juo nepatiko. Gal kad jisai greit džiuvo? Jo, man atrodo, kad jisai man nepatiko dėl to, kad jisai labai sutraukė akį ir jisai labai keistai atrodė. Ir tada mano mėgstamiausias šlapias pravedimas yra iš Fenty Beauty. Čia jau yra mano gal antra ar trečia pakuotė. Tai yra mano pats mėgstamiausias pravedimas. Ir man atrodo, su šitų pravedimų aš savo tame video makiažas pradedančioms su šešėliais, kur pasakau šiek tiek apie pravedimą. Man atrodo, su šitų pravedimų aš ir dažiausi akis. Tai man jisai labai patinka. Nenubėga, žiauriai ilgai išsilaiko, gražiai padažo. Bet jeigu gyvenat Lietuvoje ir nenorit užsisakinėti Fenty Beauty, nes aš iš tikrųjų tai net nežinau, iš kur būtų galima Fenty Beauty užsisakyti, jeigu gyvenat Lietuvoje. Tai aš atradau vieną pravedimą, kurį iš tikrųjų pirkau, nes turėjau dažyti merginą vestuvėms. Kitam žmogui padaryti pravedimą man yra aukštoji matematika ir su šiuo pravedimu tai... Ne. Tai aš atsimenu, kai reikėjo tą merginą dažyti, aš sugalvojau, kad man reikia nusipirkti gelinį pravedimą. Ir aš nusipirkau štai šį iš Maybelline gelinį pravedimą. Ir žinokit, aš jį labai pamilau. Ta prasme, tiek savo draugę dažant, aišku, aš dar viso pravedimo jai gražiai nepadarydavau, bet man labai pagelbėdavo ir būdavo kur kas lengviau. Bendrai man tikrai ilgai išsilaiko, lengvai prasisklaido ir vėliau uždžiūna ir maloniai jaučiasi. Nu, vienu žodžiu, yra tikrai juodas, man labai jisai patinka, žiauriai. Tai va, šiandien su juo ir dažysiuosi ir parodysiu jums, kaip va dažytis būtent su tokiu pravedimu. Dabar, kalbant apie šepetėlius, man nepatinka pravedimo daryti nei su tokiais šepetėliais. Aš iš tikrųjų niekada nenaudoju šepetėlių pagal paskirtį. Pavyzdžiui, iš Zoevos vieną šepetėlį, kuris yra skirtas pravedimui ir jisai atrodo grinai, vat, kaip šitas, aš jį naudoju savo antakiam. Ir tai yra mano geriausias antakių šepetėlis. Tai kokį šepetėlį aš naudoju, tai yra štai toks. Iš tikrųjų, šitas šepetėlis yra iš AliExpress'o, aš jį pirkau labai senai. Jisai yra toks plokščias per šoną, kaip matot, štai tokios formos, kurią man yra iš tikrųjų gan sunku paaiškinti. Ką aš darau? Tiesiog paimu to produkto ir vėliau iš šonus nuvalau ir jisai būna toks plokščias. Kad tiesiog nuvalyti visą perteklių ir per daug nepridažyti. Nu dabar, aišku, prie tokio veidrodėlio man gal bus gan sunku prieš kamerą pasidažyti. Bet ką tada yra svarbu daryti, kai darau pravedimą? Anksčiau aš dažydavau štai taip. Aš iš viršaus žiūrėdavau ir darydavau tą pravedimą ir galvodavau, kad taip yra geriausiai. Bet tada, kai tiesiai pasižiūrėdavau, mano pravedimas, kadangi mano yra labai užkritę vokai ant akių, mano pravedimas tiesiog pradėdavo vinguoti ir labai negražiai atrodydavo iki tol, kol aš va taip va nedarydavau arba kol į apačią nežiūrėdavau. Esmė tame, kad taip nebūtų, kaip reikia pradėti piešti pravedimą, tai tiesiog žiūrint tiesiai taip, kaip dažniausiai mes žiūrime į kažką, tai mes nežiūrim viršų, nežiūrim kažkaip į apačią, taip nevaikštome, mes žiūrim tiesiai, žiūrim žmogui į akis ir kad mūsų pravedimas gražiai atrodytų, geriausia, mano nuomonė, yra žiūrint tiesiai. Tai kas dabar yra svarbu, nedaryti pravedimo grinai gulščio, nes tada akis atrodys, tiesiog akį nuliūdins, o ją reikia kaip tik pakelti ir padidinti, bet tuo pačiu ir nereikia pravedimo daryti 90 kampų. Tokio stataus, tai aš manau, kad geriausia, vat, pavyzdžiui, kaip eina mūsų apatinė akies linija, su ja maždaug lygiai taip pat eiti viršų, tarsi, kad jinai tęstųsi. Tai pagal viską, pagal visus apskaičiavimus, turėtų pravedimas eiti nuo šitos iki šitos dalies maždaug tuo kampu, kad nebūtų jisai per daug išlindęs iš už antakio, bet ir nebūtų kažkur čia, kai antakis baigėsi čia. Bet aišku, kai kurie turim trumpus antakius, kiti turim ilgus antakius, kurie baigėsi čia, kiti baigėsi čia ir taip toliau. Tai čia nemanau, kad ta taisyklė, į kurią reikia žiauriai atsižvelgti, bet jinai gali padėti. Žiūriu tiesiai ir nuo kampo dažau. Ir tada galiu padailinti, kadangi daug šnekėjau, tai iš tikrųjų tas mano pravedimas šiek tiek padžiuvo, bet nieko tokio. Ir dabar aš dar nesmailinu ir neinu iki galo, kaip matot, padariau tokį gan trumpą pravedimą. Ir tada jau dabar, žiūrint iš viršaus į apačią, maždaug nuo čia, taip piešiu link akies. Dabar galiu čia užspalvinti, bet svarbiausia, kad kai piešiat, nepaleiskit, nedarykit va taip va. Kai darot pravedimą, viską geriausia daryti netitraukiant rankos vienu mostu. Va, ir padariau tokį kaip trikampį, dabar aš jį visą užspalvinsiu.
Aš manau, kad lygiai taip pat yra svarbu, kuo daugiau išspalvinti prie pat blakstienų, kad vėliau, kai pasidažysi tušu, neliktų tarpo tarp akies ir blakstienų. Nu, vienu žodžiu, kad kur yra pravedimas, viskas ir atrodytų juodai ir kad nebūtų dar odos tarpų kažkokių. Tai aš labai stipriai atmerkiu akį ir dažau viską. Tada maždaug einu dar toliau, net nedaėjus vidurio savo akies. Ir dabar galiu padailinti tą galiuką. Tai tiesiog, kai nelieka daug produkto ir čia tokiais lengvais prisilietimais darau tą galiuką. Iš tikrųjų padariau gan per statų pravedimą. Nors man ir tai patinka, bet galėjau jį daryti šiek tiek labiau gulščiai iš tikrųjų. Ir dabar, kai lieka būtent štai šita priekinė dalis, aš pradedu nuo pradžios akies. Vos neinu į vidinę akį. Dabar aš dažau grinai prie pat blakstienų, tokiais mažais judesiais, plonais. Prie pat blakstienų, nes aš noriu, kad čia pravedimas būtų ekstra plonas. Ir geriausia būtų va čia taip ištempti akį ir tada dažyti, bet kadangi aš neturiu dviejų rankų, nelabai galiu tai padaryti. Na, pravedimas atrodo maždaug štai taip, bet būtų buvę daug lengviau daryti, jeigu būčiau turėjęs abi rankas. Bet manau, esmę supratot. Ir dabar tiesiog pasidažysiu jos tušu ir iš tikrųjų dažysiu su štai šitu Bad Girl Bangish Benefit tušu. Aš apie jį turėjau labai blogą nuomonę ir sakiau, kaip man jisai nepatinka, bet dabar, kai jau jisai yra beveik išnaudotas ir kai jau yra gan padžiūvęs, jisai žiauriai gražiai padažo blakstienas. Nežinau. Na, ir pravedimas yra baigtas. Ir dabar parodysiu kitą pravedimą, tai yra spalvotas pravedimas. Ir tai yra, pamatysit, kokia lengva technika. Tai ko mums reikės, visų pirma, maskuoklio. Aš naudoju šitą iš Urban Decay, kadangi jisai yra labai pigmentuotas ir labai šviesus. Kuo geriau šviesesnį, jeigu turit netgi baltą. Ir tada bet kokį šepetėlį, kuris yra jums patogus, kadangi čia prie savęs turiu tik šitą, tai dažysiu su šitu. Tai principas yra toks pat, tik tais, kad jau spalvotą pravedimą aš darau šiek tiek toresnį. Gerai, nieko neišeis, reikia pasimti kitą šepetėlį. Pasiimu vis dėlto štai tokį, nors manau, kad ir su juo man čia gera, nieko neišeis. Pirma dažau štai čia. Dabar darau vėl liniją. Geriausia būtų imti kokį nors labai mažytį ir irgi ploną šepetėlį. Nu va, radau štai tokį šepetėlį. Ir dabar imu Rivieros paletę. Ir praeitą kartą aš dariau su štai būtent šita ryškia rožinė, o dabar galvoju prie šio įvaizdžio, žinot ką, pabandom violetinę, vien dėl to, kad jinai yra ryški. Tai jums tiesiog reikia labai pigmentuotų gerų šešėlių, o šita Rivieros paletė tai tiesiog yra tam nereali. Ir tada pradedu pakuoti tą violetinę. Ir pravedimas yra praktiškai padarytas. Na va, tai parodžiau jums du pravedimo būdus, kurie buvo žiauriai paprasti, bet aš juos taip darau, tai tikiuosi kažkam pagelbėjau su viena ar kita puse. Jeigu turite kažkokių prašymų, kokį video turėčiau padaryti vėliau, kaip kažką rodau, mokinu ir dalinuosi savo patirtim, tai visada rašykite man ir aš tada padarysiu, arba bent jau turėsiu omeny, kad reikia padaryti ateity. Šiaip aš nemėgstu maldauti, kad žmonės mane sektų, prenumeruotų, laikintų, dalintųsi ir taip toliau, bet aš kartais padarau išimtus Instagramu ir pranešu jums mane ten pasekti, arba bent jau žaidi pasižiūrėti, tai dabar noriu padaryti tą patį. Tiesiog pasakyti, kad jeigu manęs nesekate Instagrame, aš siūlau užeiti ir pasižiūrėti, kadangi greitu metu pradėsiu dalintis krūvą produktų, kuriuos jau testuoju ilgą laiką, tai yra dar nuo tada, kai pirkau milk produktus, kuriuos šiandien be to naudojau ir gan nemažai jų ir jau pagaliau susidariau nuomonę ir šiaip daug kitų produktų ir turiu dar porą tokių mini technikų, bet nieko ypatingo, ką noriu jum parodyti. Tai va, tai galite užeiti. Ir manau, kad šį video baigsiu. Tai ačiū labai, kad žiūrėjote ir tikiuosi susitiksime kitą kartą. Čiau!